Jie visi labai skirtingi, tačiau juos vienyje meilė lietuvių liaudies šokiai. Kolektyvui iš kada mūsų scenoje per 2 minutes patinka pasakė net 30 žiūrovų. Jų šokis nuo kėdės pakėlė net patį Nerijų Jušką. Lengva šokio pamokėlė. Jeigu žiūri čia, taškas tavo yra čia, atsisuka čia. Nėra galvos. Jis norėjo atrodyti seksualesnis. Jeigu tu galvą darysi per viršų, tai kaip ir galvos netyčia. Oi, aš kažkur pasiklydau, bet tuoj sugrįšiu čia į kompaniją. Nu. A? Po trumpų primarijos pamokėlių kolektyvas iš kada buvo apdovanotas 4 komisijos narių patinka. Šiandien jie bandys pasiekti projekto finalą. Nuo pat vaikystės jų širdyse didžiausią dalį užima lietuvių liaudės šokis. Žinoma, tai iš kada iš Vilniaus. Mili žiūrovai, primenu, kad balsavimui jūs turite vos 2 minutes. Tad būkite aktyvus. O dabar ople!